Sveiki visi, ilgą laiką nesimatėm, tačiau sugalvojau pereiti vėl prie savo senojo video kūrimo bruožo. Sumaniau pradėti daryti tokius kaip ir video vlogus, kas mane prisimena nuo pat pradžių. Tai viskas nuo to ir prasidėjo, paskui tos klipukus pašalinau. Tačiau šiandien visiškai ne apie tai, šiandieną norėčiau jums papasakoti apie šį Fendt 930. Tai 300 arklių, man 6 cilindrų variklis, vario dėžė ir tik 18 tūkstančių moto valandų. Traktorius pirktas prieš porą metų, gana pigiai, tačiau jeigu žinote, jisai neatrodė labai jau taip puikiai ir gražiai, teko nemažai paplušėti. Realiai šiuo metu jisai yra jau galima dirbti. Veikia daugmaž visos funkcijos, apie kurias papasakosiu vidui. Dabar trumpai papasakosiu, kas būtent buvo daryta šiam traktoriui. Tai visų pirma, kosmetiniai reikalai visi, uždėti sparnai, sutvarkyta, apdažyta, apklijuota. Nemažai reikalų prie variklio, perrinktas variklis, nauja turbina, naujas kompresorius, hidraulikos sistema, naujas siurblys, tokios ten platos po apačią dedasi, slėgiai sureguliuoti, viskas sutvarkyta. Šią žiemą kaip tik buvom išvarę į Vabaltės atstovybę patvarkyti truputėlį, tai visokias klaidas aprankėjo, ten tokias plokštės pakeitė, taip toliau. Ir perinko visą priekinį tiltą, kad amortizuotų, kad susisukus ratams veiktų visi davikliai, išsijungtų priekinį tiltą, kad negadinti priekinio tilto. Kas liečia toliau, padarėm svorį, jisai buvo anksčiau džendyro, dadėjom 200 kg, pakabinom jam. Svoris nudažytas, sutvarkytas gražu. Toliau pereisim į kabiną. Taip, kas labiausiai patiko šiame traktoriuje, kaip ir minėjau, kad galima programuotis viską. Gali susiprogramuoti, kiek laiko hidraulika veiks, kiek laiko kels, gali visą veiksmų seką susikonfigūruoti, tačiau yra ganėtinai sudėtinga tai padaryti, nes seno tipo reguliavimas, programavimas, jisai turi būti įrašytas visas nuosekliai, visas iš eilės. Jeigu kažką ne taip padarai, turi visą seką konfigūruotis iš naujo. Tai nėra labai patogu, todėl nelabai naudosiu realiai šitą dalyką. Gal skutime nebent kada pabandyti. Susuksime. Tai apsisukome, va, vienu paspaudimu, 9 sekundės hidraulika veikia. Ir viskas, hidraulika išsijungia rankeną į dešinę, užfiksuotas greitis, važiuojam 9 km. Traktorius šiuo metu dirba, aišku, žinoma, 300 arklių, 6 korpusai, tai yra niekas, tačiau dirbant, dabar jisai dirba šiuo metu 9 km greitis. 1600, 1500, iki 1700 apsukų maksimumas. Viskas maždaug daugmaž veikia, visi tiltai, visos blokiruotės, kažavi, kad veikia, sutvarkyta. Liko tik tais susitvarkyti gramerio sėdynę, prakiūro įsiplėtimo bakelius, todėl reikės kažką užsivirinti ar kažką daryti, net neįsivaizduoju. Ir neveikia kondicionierius. Kondicionieriui tenka atsidaryti langus, atsidaryti liuką, dar šoninį kalim, bet tada garsas visai kitoks. Nėra taip blogai, kada tiek langų atsidaro, nėra taip karšta iš tikrųjų, tai vien tas labai yra liuks. Žemė dar nėra grinai išdžiūvus realiai, matot, verčia kartais dažnas, tačiau tai yra mūsų vienas problematiškiausių laukų, kur yra pats pagrindinis rimtuvas užsikišęs ir reikėtų kažkada susitvarkyti.
kad žiūrėjot, tikiuosi patiko. Jeigu turite kokių nors pastebėjimų ar pasiūlymų, ar šiaip, būtinai rašykite viską į komentarus, viską perskaitysiu. Ateity tikrai planuoju kurti ne tik apie savo turimus geležus, bet ir apie naudojamas technologijas, apžvelgti savo laukus, bei plačiau viską papasakoti. Tai susitiksime kitame epizode. Čiau!